Ką tik baigėsi prologas. Nuotaika prieš prologą atėjo FIMO žiūri. Sako, we have one car in bike and ATV category. Apie mus. O kitas po finišo ateina, sako, o, it's a traktor. Tai galvojom užsidėti sniego peilę, pralygyti biškį kopų. O iš esmės viskas tvarkoja, tai kaip ir prieš tai buvusią varžybose, taip ir dabar. Ko mes ir žinom, maždaug per vieną valandą nuo 15 iki 30 minučių turėtumėm atsilikti nuo Yamaha, tai taip ir buvo, veik visi mus aplenkė. Vienas tik tai paklydo, tai turbūt tam vietiniam herojui tik tai turėtumėm įvažiuoti. Bet varžybos tik prasėda, mes turime savo misiją, savo užduočių, o visa kita, kaip sakant, visas Dakaras prasėda rytoj. Virš 400 km greičio ruožo. Tai pagal mūsų skaičiavimus turėtumėm užtrukti apie 6-7 valandas. Tai laukia labai ilga diena, plus pervažiavimai. Aš įsivaizduoju, rytojaus diena bus kokių taip apie 11-12 valandų. Startuojame apie 6-7 valandą, tai su kylančią saulę pradėsim ir su besileidžiančią baigsim, jeigu viskas gerai.